Šiandien vykstame į Panevėžį, Aukštaitijos sostinę, kur ketiname aplankyti vieną svarbiausių šio krašto atminties saugotojų, būtent Panevėžio kraštotyros muziejų. Panevėžio kraštotyros muziejus yra vienas seniausių regioninių muziejų Lietuvoje. Jis buvo atidarytas 1925 metais, minint Klaipėdos krašto prijungimo antrąsias metines. Taigi leisimės į pažintį su Aukštaitijos gyvenimu nuo seniausių laikų iki šių dienų. Taip, šiandien esame Panevėžyje, Aukštaitijos sostinėje ir ketiname aplankyti itin įdomų Panevėžio kraštotyros muziejų. Muziejus iš tiesų yra šaunus, įspūdingas, palyginus nesenai yra atnaujintos ekspozicijos, atlikta rekonstrukcija. Na ir muziejus pasakoja apie Panevėžio krašto istoriją, Aukštaitijos istoriją ir kitus visus įdomius dalykus. Papasakosime, apžiūrėsime ir pasivaikščiosime po Panevėžį. Panevėžio kraštotyros muziejuje veikia kelios skirtingos ekspozicijos, leidžiančios pažinti miesto, krašto ir žmonių istoriją iš įvairių perspektyvų. Pagrindinė nuolatinė ekspozicija yra Panevėžio istorijos ekspozicija Epochų dialogai. Reikia taip pat paminėti, kad Panevėžio kraštotyros muziejus turi du padalinius. Būtent seniausiame Panevėžio pastate veikia ekspozicija Upytės bajorai, kuri pasakoja apie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikus, supažindina su bajorų gyvensena. O kitos ekspozicijos yra būtent šiame pagrindinėme pastate. Pirmajame muziejaus aukšte galima pamatyti Aukštaitijos etnografinę ekspoziciją, kuri supažindina su šio regiono tradicinė kultūra ir liaudies menu. Būtent čia atsiskleidžia Panevėžio krašto dievdirbystės bei kryždirbystės tradicijos, pristatomi žymiausio vidurio Aukštaitijos meistrų darbai, sakralinė medžio skulptūra, liaudiško pamaldumo ir meninės raiškos paveldas. Ekspozicija leidžia geriau pažinti Aukštaitijos žmonių pasaulėžiūrą, jų religingumą, estetinį skonį ir žinoma įvairių kartų puoselėtas tradicijas. Ekspozicija Didžiuojamės Panevėžiu skirta miesto tapatybei, jo veidui ir atminčiai. Tai viena iš Panevėžio istorijos ekspozicijos Epochų dialogai dalių. Ji įrengta muziejaus fojė ir pristatoma kaip istorinė tematika, kartu atnaujinanti holą bei pritaikanti jį renginiams. Ekspozicija pabrėžia miesto pasididžiavimo momentus, įtraukdama vizualius ir interaktyvius elementus apie Panevėžio raidą, žymius asmenis bei kitokį kultūrinį paveldą. Leidžiamės į muziejaus pastato rūsį. Būtent ekspozicija Raudonasis teroras įrengta muziejaus pagrindinio pastato rūsyje.
Ji skirta 1941 metais birželį sovietų okupantų nužudytų žmonių atminimui ir pasakoja apie sovietinio smurto pradžią Panevėžyje. Čia supažindinama su sovietinių represijų tema ne tik per faktus, bet ir per emociškai paveikę erdvę. Ekspozicija naudojami autentišką atmosferą kuriantis sprendimai. Pavyzdžiui, matome atkurtas nepriklausomos Lietuvos laikų buto interjeras ir žinoma NKVD tardytojo kabineto replika. O pasakojimas iš esmės grindžiamas laisvo žmogaus vilčių ir jų žlugimo tema. Vienas paveikiausių ekspozicijos raudonasis teroras elementų ir NKVD tardytojo kabineto replika, kurią matome, jie atkurta ne tam, kad tik parodytų istorinį interjerą, bet kad lankytojas pajustų visą sovietinės represijos sistemos slogumą. Ši erdvė simbolizuoja valdžią, kuri naikina žmogaus laisvę, orumą, viltį. Kartu su atkurtu nepriklausomos Lietuvos laikų buto interjeru jie atskleidžia dramatišką kontrastą tarp laisvo gyvenimo ir okupacijos atnešto teroro. Per tokius ekspozicinius sprendimus išties galima ne tik sužinoti istoriją, bet kur kas stipriau ją išgyventi ir patirti. Ekspozicija Panevėžys Lietuvos Respublikos metais 1918–40 kviečia pažvelgti į laikotarpį, kai miestas augo kartu su nepriklausoma valstybė. Per 2 tarpukario dešimtmečius Panevėžys ryškiai keitėsi. Stiprėjo kaip regiono centras, plėtėsi jo viešasis gyvenimas, kūrėsi ir modernėjo svarbiausios institucijos. Būtent tada Panevėžyje kilo modernios gimnazijos ir pradžios mokyklos, bankų pastatai, buvo įsteigta Panevėžio vyskupija, pastatyta Kristaus karaliaus katedra, apskrities ligoninė. Ši ekspozicija pasakoja ne tik apie pastatus ar datas, bet ir apie patį miestą, kuris tarpukariu kūrė savo naują modernų veidą. Kita svarbi šios ekspozicijos tema – kasdienio gyvenimo atsinaujinimas ir žmonės kūrė tarpukario Panevėžį. Čia atsiskleidžia daugiatautis, gyvas miestas, kuriame modernėjimą žymėjo ne vien nauja architektūra, bet ir visai kitoks gyvenimo ritmas. Tai yra plintanti elektra, radijas, patogesnis susisiekimas, ženkliai aktyvesnis kultūrinis ir visuomeninis gyvenimas. Ir ekspozicija tikrai leidžia suprasti, kad 1918–1940 metais Panevėžys buvo miestas, kuriame valstybės augimas labai aiškiai matėsi kasdienybėje.
Kaip jau minėjome, muziejaus istorija prasidėjo 1924 metais, kai Panevėžio inteligentai susibūrė į draugiją gimtajam kraštui tirti. Nepaisant antrojo pasaulinio karo sukeltų nuostolių, muziejus išliko itin reikšmingų kultūros židiniu. Sovietmečiu išplėtė savo veiklą, muziejus pradėjo organizuoti archeologinius kasinėjimus, etnografinės ekspedicijas ir žinoma steigė filialus. Svarbiausias kraštotyros muziejaus turtas, žinoma, yra sukaupti eksponatai. Per 100 įstaigos veiklos metų net kelios muziejininkų kartos kaupė ir dokumentavo krašto ir miesto praeitį, etninę kultūrą ir gamtą atspindinčius eksponatus. Ir jų skaičius muziejaus fonduose išaugo nuo iš esmės 2000 iki daugiau negu 125 tūkstančių eksponatų šiandien. Ir dėka pilietiškų kraštiečių muziejaus kolekcijos nuolat pasipildydavo dovanotais vertingais eksponatais, atspindinčiais Panevėžio ir žinoma Lietuvos istoriją. Viduramžių ekspozicijos dalyje galima tarsi persikelti į laikus, kai šis kraštas jau buvo ne tik gyvenama žemė, bet ir besiformuojančios valstybės dalis. Čia archeologiniai radiniai pasakoja apie kasdienį gyvenimą, karybą, amatus ir žmonių pasaulėvaizdį. Išties ši ekspozicija padeda suprasti, kad viduramžių Panevėžio kraštas buvo svarbi istorinių procesų erdvė, kurioje vienaip per kitaip formavosi bendruomenės, stiprėjo ryšiai su Lietuvos valstybe, ir pamažu ryškėjo būsimojo miesto ištakos. Ekspozicija okupacijų gniaužtuose pasakoja apie kitą laikotarpį, būtent 1940–1990 metų laikotarpį, kai Panevėžio ir visos Lietuvos gyvenimas slėgė dvi okupacijos – nacių ir sovietų. Čia atskleidžiami ne tik didieji istoriniai lūžiai, bet ir žmonių patirtis. Tai genocidas, tremtis, partizaninė kova, sovietinės kasdienybės spaudimas ir be abejo tylusis pasipriešinimas. Ir ekspozicija vėlgi leidžia suprasti, kad okupacija veikia ne tik valstybę, bet ir kiekvieno žmogaus gyvenimą, jo baimę, pasirinkimus, viltis ir, žinoma, sudėtingas pastangas išlikti savimi. Ekspozicija išties leidžia pamatyti, kaip prievartinė sistema veikia kasdienį gyvenimą, kaip buvo mėginama formuoti vadinamąjį homo sovietikus ir kartu kaip žmonės net tokiomis sąlygomis ieškojo būdų, kaip išsaugoti tapatybę, atmintį ir žinoma vidinę laisvę. Kylame į dar vieną muziejaus pastato aukštą. Čia yra ekspozicija Gamtos medija. Ji kviečia pažinti gamtą ne tik akimis, bet ir pojūčiais. Išties tai moderni muziejaus erdvė, kurioje susijungia stebėjimas, tyrinėjimas, ir žinoma gamtos išsaugojimo idėja. Lankytojai gali pamatyti pasaulio vabzdžių kolekciją, fosilijas, paukščių žvėrių iškamšas, o sinchronizuoti šviesos ir garsų sprendimai leidžia stipriau pajusti gyvosios gamtos ritmą. Ir ekspozicija primena, kad gamta yra ne tik pažinimo objektas, bet ir vertybė, kurią turime saugoti. Be abejo, Valerijono Straševičiaus pasaulio vabzdžių kolekcija
yra vienas įspūdingiausių muziejaus gamtos rinkinių ir ryškiausias ekspozicijos gamtos medija akcentas. Šią kolekciją sudaro daugiau negu 6000 eksponatų, priskiriamų maždaug 1290 rūšių. Tarp jų gausu drugių, vabalų ir plėviasparnių iš įvairių pasaulio žemynų. Galima sakyti, kad ši kolekcija yra viena didžiausių tokio pobūdžio kolekcijų Lietuvoje. Apžiūrime ir vieną šiuo metu veikiančią laikinąją parodą. Būtent tai paroda Pasitinkant laisvę kviečia pažvelgti vieną svarbiausių nepriklausomos Lietuvos istorijos akimirkų 1993 m. rugpjūčio 31 dieną, kai šalį galutinai paliko okupacinė sovietų kariuomenė. Romaldo Požerskio fotografijose užfiksuoti konkretūs tos dienos momentai tampa gyvų istorijos liudijimų, kurie pasakoja ne tik apie kariuomenės išvedimą, bet ir apie valstybės laisvės įtvirtinimą. Na ir tai neabejotinai primena, kad laisvė nėra vien tik paskelbiamas faktas. Laisvė turi būti išgyventa, apginta ir, žinoma, galutinai pasiekta. Laikas prabėgo nepastebimai, apžiūrėjome svarbiausias muziejaus ekspozicijas ir parodas. Akivaizdu, kad Panevėžio kraštotyros muziejus išties vienas seniausių ir daugiausia eksponatų saugančių Lietuvos regioninių muziejų. 2025 metais muziejus minėjo 100-ąjį jubiliejų. Na ir ši įstaiga, tapusi išties miesto istorijos ir kultūros vertybių saugykla, jau 100-metį pasakoja apie miesto raidą, žmonės, gyvai ugdomą pilietiškumą, etninį paveldą ir, žinoma, perteikia žinią apie Panevėžio krašto savastį. Belieka tikėtis, kad pradėjęs skaičiuoti 2-ąjį 100-metį, muziejus išliks tokiu pat aktyviu, iniciatyviu kultūros židiniu Panevėžyje. Taigi, Panevėžio kraštotyros muziejus leidžia suprasti, kad istorija nėra tik tai, kas liko praeityje. Ji čia atgyja per daiktus, erdves, vaizdus ir pasakojimus, kviesdama ne tik sužinoti, bet ir pajusti. Būtent todėl praeities pažinimas tampa toks svarbus. Tik pažindami tai, kas buvo, galime geriau suprasti, kas esame šiandien. Iki kitų prasmingų kelionių.